Reikia pasukti hybridę, palaukit. Sveiki, tik į mano kanalą. Čia yra Aivaras ir pradedam šį epizodą. Jau esu Lietuvoje. Tai yra toksai pilnas epizodas, kai jau nebekeliaujam, bet būnam Lietuvoje, Ukmergėje. Ir žinoma, mano Vilniuje, nes šią savaitę praleisim ir Vilniuje šiek tiek. O po to, dar kaime. Na, kiekgi šilmos. Biški vėsu man dar Lietuvoje, biški vėsu. Laukiu, kada bus plus 30, nes kol kas dar taip. Žuvite. Pažiūrėkit, čia visko kiek pilna drabužių, neįmanoma, žiūrėkit. Kas dabar? Nežinau. Va, kur atsidūrėm prie tokios bulkos. Atlyka tokį priveidą valymolę, gal biški pagerėsiu, viską nuvalę. Dabar bandome eiti į Maksimą, šiandien kštiečio gimtajanis. Padysime biški pažaisti kepšinę, bet reikia kažką nupirkti, taip simboliškai. Vardukas jau biški užaugęs, ne? Biški užaugęs. Žiūrėkit, ką išmokau padaryti, taip pat tiek juda visi su Python, jo taip tarsi, Python programa. Ir tada testą turiu, tai reikia biški pasimokti, dar šiandien reikia nuvaryti biški centrą ir viską, bet jo, visai neblogai, nuo 5 va iki 11 pasimokiau, bet taip tikrai tarsi normaliai mokiausi, tai jo, visai neblogai. Na va, merginai nieko nesakiau, nupirkau krapalus dovanų, nes 20 gimtajienį šeštajienį. Stumam. Yra kėdės. Ir man nupirkau šitieks, tokių, kad labai nesitrindu, tai uždėsim. Dabar dar bandau vištą atskirti, o išėmiu iš šaldiklio. Reikia kažkaip atskirti, nes visos nereikia man tiek daug. Šiaip šiandien daug laiko praleidau ir miestą Vilniuje, tai kažkaip patinka man Vilnius, patinka. Padariau valgyti, žiūrėkit, kiek puodų iškart prikroviau. Testas aš 30 minučių, nes dabar va yra. Sprendžiau testą, nu ta prasme nežinau, aš tikrai gerai, bet sprendžiau. Ir visi papradėjo, profesoriu, please give us more time, please. O dabar dariausi, čia programavau, bet blam. Tikrai sunku man biškiuką suvokti visą, kaip čia rašau. Nu, tiek laiko užtrukau beveik visą dieną, bet beveik nieko atrodo nepadariau. Buvau Vidiškių ežeras, tai va atvažiavom. Kitą kartą reikės pabandyti šitas pusės privažiuoti. Dabar čia toks kaip ir prieimas yra. Bet neaišku, kad čia geras jisai ar ne, nes nelabai kas maudosi. Pirmą kartą kol pripranti, bet po to gerai. Gerai dabar šiltas vanduo. Pusryčiai. Žolė vėl didelė, reikia pjauti žolę. Dar reiktų matutą šiaip susitvarkyti, bet pirmiausia labai norėčiau aš jį nusišlifuoti ir perdažyti, nes jau visas labai surudijęs, kaip matote. Nu, plem, jau kokių virš 10 metų jam, tai jau reiktų ir vamžys viską nušlifuoti, nudažyti. Ir tada būtų visai neblogai, aš tik norėčiau šį dar įkasti šiaip į žemę, kad būtų žemė, bet čia labai daug medžių šaknų gali būti, tai irgi būtų sunku, bet jei kažkų žemė, tikrai manau geriau būtų. Yra pasmačiūdė, žinau, kaip kelis piečiai, tai varysime juos nuimti. Na va, čia dar aš kubičių šitam nėra. Šitą pastysim, pakeisim. Dabar einam. Sveik, mačiūdė, lygi ir du yra, tai pažiūrėsim, ar tikrųjų du ar ne. Apsigrengiu tokiais kaimiškais drabužiukais ir varysim, bandysim nuimti. Ten toks linksmas vienas medis, tikriausiai nufilmuosiu parodyti, kaip lipu. Tada rytoj vėl grįšim į kaimą. Dėl to, kad merginos gimtajus, išvesim čia, tai manau kažką nufilmuosim. Jei visi norės, žinoma. Dar va, tenai tas piečius. Amorininkas mūsų. Dicen que tú no eres nada, pero llaman si te usan. Le doy lo que ellos dan, no me van a engañar. Nu va, nuėmė du spiečius, visai laimingi, viskas visai puikiai pasisekė. Ir padovanojam dėdukai vienam. Dabar mačiūrės dar sakė, vieną šiandien savo pasigavo čia kažkur. Nes kai matote, tikrai vėliau yra. Ir sakė, nesuleido, nes galvoju irgi kažkam padovanos, bet tuos du padovanojam, tai sakė, dabar va įsileisti savo. Kiek rašo 28 ryte? Varėm į kaimą, užkūrėm šaštikinę. Po pirties, bet dar pirtis mano karšta. Žiūrėkit, to žniaukia kaip viską. Kiek dar? Beik 60 dar, tai neblogai, dar gerai netvėsų. Why are you looking at me so cold? One's love is now where enemies. You try to
make yourself feel better by taking me down. Once I fell, but now I'm strong, I'm ready for the rematch. Rytas. Saulutė šiek tiek patekėjo, bet dar ne aukštai. O tokie ką jo, rytai man patinka. Biškį debesų yra, jau dabar saulutė, biškį pasislėpė. Einu, meškerę pasimsiu, tikiuosi rasiu. Ir reikia tada sliekų susirasti. Ar pabandyti užmesti meškerę, gal kažkokį didelį žuvį ištrauksim. Aišku, reikės vėl paleisti, nes naučiu savo balą. Bet tiesiog, sakau, rasi meškerę, vagi. Pilna meškerė už kada padėta. Yra plūdė, viskas yra gerai. Dabar man reikia slieko. Reikia surasti mum kokį tai kelmą ar kažką. Arba eiti ten prie vištyčių, kai būna kaime. Pakasi žemę slieku, bet su jom tai neįmanoma sutvarkytim. Tik pakasi biškį, visas vištas subėgs. Lempo štakminu galbūt, bet neatsversi. Net neįda. Šiltna, kokiam nėra kasta. Nėra. Nu, einu, pas vištas pažiūrėsim. Jau visas užpuolė. O, kažkur dėlynas visas čia. Va, radau kastuvą. Ir manau, žinau, kur bus. Va, yra. Na va, pavyko užmesti. O, ir salutė baigia pasislėpti jau. Nu va, žuvytę pagavom, bet labai jau giliai praryjo jau. Jau mirtis. Nu, tik ką galiu vaiką tokią užkybą. Čia biškį tokią neblogą užkybą, ne? O. O, lynas? Aha, lynas. Lyną pagavau geras. Nu va, pagavau vis tiek kažką. Oi tu. Gerai, gal gyvensi dar. O kiek leivi iškart pažiūrėti. Reikia pasukti, chybrytė, palaukiot. O blau. Ho. Nu iškilk. O. Bet vieną ranką. O. Va čia tai žuvė. Pažiūrėkit kokią pagavą. Ir meškerė lūžo. Pažiūrėkit ką ištraukiau. Čia tai žuvis jau meškerimtesnė. Tu įsikabinai, kokį tu čia taip? Tu matai kabliukų? Aha. Matai? Va kabliukas nebūtų. Nematau, žinau, kas. Nu va, draugas šiek su burna žmogiška. O, jė, tai ką tai jokavai? Ne. Nu, gražiai, kai ištraukiam, kai nesužydim. Biški šokas gal. Laisas jau varykiu. O, žiūrėkit, dar vieną pagavau, kad čia jau kitas biški mėlynesnis toksai. Na, įdomu, kažkas išlis ar ne. Apsiniaukė dabar jau, taip jau vėsto pasidarė, bet gal dar kokią vieną pagausim. Ai, ne, tai vis tiek šiandien gera žvejyba jau buvo visai. Tiškis. Ir dabar biški reikia pasmokti greitai, kelti vieną darbą, tada važiuoti į Vilnių. Epizodas, manau, vieną dieną biški vėlos, bet na, taip jau galasi. Turėjau savo būtą ir pasimokiau ir viską ir dabar apsipreikinam, grįžom, įsikrovėm daiktus ir aš va, jau au. Pažiūrėkit rankytę mano, kaip atrodo. Normaliai pravaryta, ne? Normaliai. Ai. Nebuvo, iš tikrųjų, tokių kaip ir paskaitų būtent šiandien, žinoma, namų darbai yra. Kitą savaitę reikia jau pradėti vieną finalinį projektą. Dar kitus projektus reikia daryti tikrai darbų daug. Šiandien reikia nuvažiuoti dar į universitetą viską, bet manau visą tai jau bus kitame epizode. Šis epizodas yra baigtas su šia visa vieta, manau, dėl to, kad dabar eisiu jį susimontuosiu. Ir tada jau pradėsiu savo pirmąjį su visais kitais dalykais. Tai va, ačiū, kad žiūrėjote šį epizodą. Tikiuosi jums patiko, toks lengvas, paprastas ir tikiuosi ateinančios savaitės bus žymiai įdomesnės, žymiai daugiau veiklos ties epizodais. Dar kartą ačiū, kad žiūrėjote ir atsiminkite, kad gyvenimas yra gražus ir jis tikrai yra toks. Žinoma, prenumeruokite. Iki. Just a